Pagrindinė problema - maža rotacija. Važiavam realiai septyniese, greit pavargstam. Trūksta žmonių, daug traumuotų. Gal tokie 4 ar 5 žmonės šiuo metu yra traumuoti, netvyko į varžybas. Tiesiog pradžia buvo labai gera, kontroliavom tiek gynybą, tiek puolimą, viskas gerai sekėsi, o paskui tiesiog žaidėjai pavargo ir viskas, niekas nesigavo. Sunku buvo apsiginti ir užpulti, nes jau nebekontroliuoja nei komandos, nei savo tų kojų, žinai, nei galvos. Minėjote, turite traumuotų žaidėjų, tai gal ieškosite dabar jau papildymo? Ne, tikimės, kad jau kitą savaitgalį gal dar dasijungs kokį, gal net visi, gal 4 žmonės ar 5 net prisijungs prie komandos. Nes žaisim namuose 2 varžybas, tai būtų labai gerai jau jas, kad būtų visi ir pradėt po biškelį žaisti jau kaip pilnos sudėties komandą. Tai labai tikimės, nes labai trūksta mūsų žaidėjus, kaip pusė komandos, beveik startinė 5 to nėra.